Sveiki, šį kartą apsilankysime milijoninėme Jungtinių Arabų Emyratų mieste – Dubajuje. Šis miestas yra rytinėje Jungtinių Arabų Emyratų dalyje ir laikomas didžiausiu šalies miestu. 2010 metais jame gyveno 2,26 milijonai gyventojų. Apie Dubajų seniai kuriamos vaizduoti audrinančios legendos. Šiuo metu Persijos įlankos įkurdintų miestų vieni žavisi, kiti jo nemėgsta, nekenčia. Tačiau abejingų dykumos miestas nepalieka. Šis artimųjų rytų šedevras yra unikalus. Iš paprasto dykumos miestelio, kuriame pailsėti ir pagirdyti kupranugarius kadaise stabtelėdavo pirkliai, Dubajus tapo galingu megapoliu. Šiandien jis yra vienas iš 7 miestų, sudarančių Jungtinių Arabų Emyratų valstybę. Svarbiausias artimųjų rytų verslo ir kultūros centras, seniai aplenkia sostinę Abu Dabį. Naftos turtingo Dubajaus vadovo ambicijos nekinta, visur ir visada būti nepralenkiamiems. Kad ir kas pasaulyje ką nors sumanytų ar pastatytų, Dubajus tai darys anksčiau, stipriau, brangiau, prašmatniau. Nėra kito tokio miesto, kuris plėstųsi taip sparčiai. Jungtiniai Arabų Emyratai – musulmoniška valstybė, tačiau Dubajus yra liberaliausia jos vieta, tarsi valstybė valstybėje. Turistai į Dubajų vyksta apsipirkti, pramogauti, linksmintis ir net slidinėti. Pala, slidinėti ir dar dykumoje? Teisingai, Dubajus gali pasiūlyti net ir tai. Į Dubajų geriausia keliauti lapkričio mėnesį. Paprastai tuo metu čia būna apie 30 laipsnių Celsijaus temperatūra, o vasaros karščio per 40 laipsnių neįmanoma ištverti. Vietiniai arabai skrenda vasaroti kiek šiauriau, tarkime į Turkiją ar Libaną. Vienintelis lapkričio minusas tas, jog anksti temsta, todėl negali ilgėliau pagulėti paplūdimyje. Kita vertus lieka daugiau laiko grožėtis blizgančiu miestu, kuris sutemus dar įspūdingesnis. Atvykęs į Dubajų gali susipainioti, kur atvykęs. Atrodo, kad tai ne arabų šalis, o kokia nors Indija ar Filipinai. Nors pasus tikrina išdidus nacionalinius drabužius vilkintis arabai. Mieste atskirti vietinius nėra paprasta. Tai irgi tarsi tautų katilas, net 80% miesto gyventojų yra atvykėliai. Indai, pakistaniečiai, filipiniečiai, egiptiečiai ir kitų tautybių atstovai kuria savo gyvenimą Dubajuje, kuriame nuolat trūksta darbo jėgos, mat Jungtinių Arabų Emyratų piliečiai imasi tik prestižinių gerai mokamų darbų, be to vietinius stipriai remia valstybė. Tačiau ir atvykėliai statybininkai, vairuotojai, pardavėjai, virėjai, padavėjai uždirba tiek, kad grįžę atostogų į savo gimtuosius namus kur nors Bangladeše nesunkiai gali nusipirkti visą kaimą. Europiečių Dubajuje taip pat gausu, bet jie daugiausia turistai. Yra ir ten gyvenančiųjų, tačiau paprastai jie dirba geriau mokamus darbus, tokius kaip konsultantų, architektų ar inžinierių. Dubajaus kalba anglų, arabų moko nedaugelis. Šio miesto pažinimas prasideda oro uoste, kuris atseit pribloškia prabangą, auksu ir patraukliomis kainomis. Per daug nesitikėkite. Pasaulyje yra tikrai gerokai įspūdingesnių oro uostų, o ir kainos čia didesnės nei bet kur Dubajuje. Tačiau jau greit suprasite, kad atvykote į vietą, kuri akims poilsio neduos ir kaskart vers stebėtis. Čia galėsite rasti ir senamiestį Deiros rajone. Ten gausu parduotuvėlių ir užeigų, bet ši vieta nėra tipiškas arabų miestas su klaidžiais senamiesčiais. Norintiems pasinerti į musulmonišką pasaulį Dubajus nėra tinkamiausias pasirinkimas. Susisiekimas Dubajuje kol kas ne pats geriausias. Nors per 3 metus buvo nutiestos 2 metro linijos, pagrindinė susisiekimo priemonė tebėra taksi. Naujutėlė 52 km ilgio raudonoji metro linija jungianti Dubai Marina rajoną ir miesto senamiestį eina iš Ilgai jūros, tačiau nutolusi nuo jos per kelis kilometrus. Todėl prie jūros greičiausiai teks keliauti taksi. Nors degalai kainuoja centus, taksi nėra pigus. Jų paslaugos įkainotos panašiai kaip Lietuvoje. Dėrėti su taksistais netenka, mokama pagal taksometro rodmenis, tad būti apgautam beveik nerealu. Samdyti taksi geriausia prie prekybos centrų, ten visada laukiama klientų. Stabdant gatvėje kartais sunku rasti laisvą automobilį. Mieste kursuoja ir autobusai, bet jie ne visur važiuoja, nėra punktualūs. Dubajuje daug viešbučių atitinkančių įnoringiausių keliautojų poreikius. Viešbučio darbuotojai paprastai neriasi iš kailio norėdami įtikti turistams. Vis dėlto vienas smagiausių malonumų – žydra jūra ir smėlėti paplūdimiai. Šio gėrio išties netrūksta visose Emyratuose. Populiariausias Dubajuje – Jumeirah paplūdimys. Puikus jausmas maudytis jūroje, degintis paplūdimyje garsiausių miesto viešbučių burės ir Jumeirah fone. Jūros vandens temperatūra žiemą nekrinta žemiau 22 laipsnių, o vasarą gali pakilti net iki 35 laipsnių Celsijaus.
Dubajus – savotiškas apsipirkimo sinonimas, tad negalima paneigti, kad prekių įvairovė neapsakoma. Maisto kainos Dubajuje didesnės negu Lietuvoje, tačiau tikrai nesiekia vakarų Europos ar JAV kainų. Vadinamojo greitojo maisto restorane galima pavalgyti už 10 eurų, o norintieji užkąsti pigiau gali nusipirkti arabišką užkandį šavarmą ar falafelį. Jie kainuoja apie 10 litų. Parduotuvėse maistas taip pat šiek tiek brangesnis. Alkoholinių gėrimų galima nusipirkti tik viešbučiuose, o jų kaina yra gerokai didesnė nei mūsų krašte. Turbūt daugiausiai išlaidų Dubajuje pareikalaus viešbučiai. Pigių nakvynės vietų labai mažai, o nebrangiausio standartinio viešbučio dviviečio kambario kaina siekia 400 litų per parą. Brangu, ane? Nors Dubajus laikomas vienu liberaliausių islamiškų miestų, kuriuose galioja netokios griežtos taisyklės kaip kitur musulmoniškose valstybėse, vis dėlto derėtų paisyti tam tikrų taisyklių. Negerti alkoholio viešumoje, netriukšmauti, padariai elgtis, nekibti prie vietinių moterų ir panašiai. Už tokius pažeidimus turistui gali grėsti net įkalinimas. Jei šios taisyklės priimtinos, Dubajus tikrai nenuvils. Taigi, susipažinę su miestu, pažiūrėkime, ką galime aplankyti jame. Bastakija rajonas. Šis rajonas tarsi pabėgimas keliais šimtmečiais atgal. Visai šalia nesustojančio ir itin modernaus Dubajaus galima atrasti ir senąjį pirklių bei žvejų Dubajų, suklestėjusi XIX amžiaus pabaigoje. Tradicinė architektūra žavintis rajonas dabar gausus jaukių kavinukių ir meno galerijų. Čia pat galima atrasti tekstilės gamintojus, kurie pasiūlys gražiausių ir ryškiausių arabiškos kokybės audinių. Bevaikščiodami sustokite pasigrožėti senojo Dubajaus sienos, sulipdytos iš koralų bei gipso liekanomis. Norintys atsigaivinti čia yra kviečiami pasiplaukioti valtelėmis, vadinamomis abra ir pasigrožėti Dubajaus uosto vaizdais arba atsigaivinti mėtų ir laimo citrinų gėrimų. Dykumos safaris – tai nepakartojama kelionė po Dubajaus dykumą. Kelionės organizatoriai galingais džipais nugabens jus tiesiai į vidurį dykumos, kurioje yra centrinė stovykla. Stovykloje galėsite pasimėgauti barbecue pietumis, išgerti alkoholinių gėrimų ir stebėti pilvo šokius, atliekamus jaunų arabų merginų. Kita pramoga dykumoje – jodinėjimas kupranugariais taip pat paliks neišdildomų įspūdžių. Dubajaus aukso turgus. Tai vienintelė vieta pasaulyje, kurioje galite pamatyti tonas aukso juvelyrinių dirbinių parduotuvėse. Išgirdote teisingai – tonas aukso. Keisčiausia, kad čia nepamatysite nei vieno apsaugos darbuotojo. Šiame turguje galite išvysti tokių papuošalų, apie kuriuos net negalėjote įsivaizduoti. Yra tokio dydžio ir svorio papuošalų, jog kils mintis. Ar tai užsidėjęs žmogus gali normaliai paeiti? Burj Al Arab 7-Star Hotel. Tai prabangus viešbutis, kuris turi net 7 žvaigždutes. Jums net nebus leista tiesiog eiti į viešbutį, jei nesate rezervavę kambario, kurių kainos svyruoja nuo 1000 iki 27 000 už naktį. Tačiau galima įsigyti bilietus ir apžiūrėti viešbutį. Kitas būdas patekti į viešbutį – įsigyti kuponą į vieną iš viešbutyje esančių restoranų, į kuriuos galima patekti visiems. Burj Dubai rajonas. Tai dar vienas istorinis Dubajaus rajonas, esantis vakarinėme Dubajaus įlankos krante. Burj Dubai šiuo metu yra vienas moderniausių Dubajaus rajonų, kuriame dangų rėžia stikliniai pastatai, o gyvenimas vyksta šiuolaikinio verslo ritmu. Tačiau būtent čia yra išsaugotos istorinės miesto mečetės, įskaitant ir pačią aukščiausią didžiąją mečetę, bei mėlynomis ir žaliomis plytelėmis puoštą Irano mečetę. Čia taip pat galima rasti ir senosios architektūros buvusių priemiesčio rezidencijų, kurios puikiai atpažįstamos pagal jų vėjo bokštus, sukuriančius pastatuose natūralią ventiliaciją. Slidinėjimo kurortas. Dubajuje yra didžiausias pasaulio dirbtinis slidinėjimo kurortas, kurį verta aplankyti. Juk keista, kai esant 45 laipsniams šilumos, kurorte visada yra sniego. Wild Wadi Water Park. Tai vandens parkas, puikiai vieta tiek suaugusiems, tiek vaikams. Parke yra apstu nepakartojimų atrakcionų, pavyzdžiui, beveik laisvas kritimas iš 25 metrų aukščio. Kuriant parką buvo pasitelktos naujausios technologijos. Jums nereikės gaišti laiko ir vaikščioti nuo vieno atrakciono prie kito, nes viskas suprojektuota taip, kad visi atrakcionai susieti vieni su kitu. Tai vieta, kurią tikrai privalote aplankyti, ypač jei keliaujate su vaikais.
Burj Khalifa. Panašu, kad Dubajus bando perspjauti pats save. Burj Khalifa yra aukščiausias pasaulio pastatas, siekiantis net 828 metrus. Dangoraižis oficialiai buvo atidarytas 2010 metais, kartu su nauju 2 kvadratinius kilometrus užimančiu verslo centru. Šio milžiniško pastato statyba kainavo daugiau nei $1,5 milijardo JAV dolerių. Kad padengtų šią sumą, Dubajui teko prašyti finansinės pagalbos. Dėl ypatingos Jungtinių Arabų Emiratų prezidento Khalifa bin Zayed Al Nahyan pagalbos dangoraižis buvo pavadintas prezidento vardu. Pastate sumontuoti greičiausi pasaulio liftai bei įrengtas aukščiausias esantis restoranas, esantis 122 aukšte. Čia svečiai yra kviečiami pasižvalgyti į Dubajų iš 442 metrų aukščio. Šeicho Said Al Maktoum rezidencija. Dabartinė Dubajaus vadovo senelio rezidencija garsėjo savo architektūriniu išradingumu. Tai vienas seniausių Dubajaus įlankos gyvenamųjų pastatų, statyta dar tais laikais, kai Jungtiniai Arabų Emiratai nebuvo atradę savo juodojo aukso naftos. Tai puikus XIX amžiaus tradicinės arabų architektūros bei meno pavyzdys. Pastato statybai net buvo naudojami Raudonosios jūros koralai. Dabar čia įrengtas muziejus pasakojantis apie laikus be naftos. Taip pat siūloma pasižvalgyti po plačią to paties laikotarpio nuotraukų kolekciją. O pro rezidencijos langus atsiveria nuostabūs Dubajaus įlankos vaizdai. Al Ainas – oazė dykumų žemėje. Al Ainas – tai Abu Dabio Emiratui priklausantis miestelis, įsikūręs prie pat sienos su Omanu. Dėl daugybės parkų ir alėjų Al Ainas vadinamas dykumos oazė arba miestų sodu. Al Ain arabų kalba reiškia šaltinis. Taip miestas ir buvo pavadintas, aptikus jame daugybę šaltinėlių. Al Aine esančios palmių plantacijos nepalieka abejingų, o seniausiame ir turtingiausiame šalies istorijos muziejuje atskleista visa šalies istorija. Įspūdžių sustiprina ir lankytojams atviri velionio šalies prezidento Šeicho Zaido rūmai. Norinčius atgaivinti sielą ir kūną vilioja netoli miestelio esantis sveikatingumo centras su natūraliais mineralinių vandenų baseinais. Tiek vaikams, tiek suaugusiems įdomu apsilankyti ir didžiausiame visose Emiratuose zoologijos sode. Yra ir dar vienas dalykas, kurio negalite praleisti – arabų patiekalas šavarma, kurį privalote paragauti būnant Dubajuje. Tai yra kažkas panašaus į meksikiečių tortilijas, tačiau arabiškai. Visi žino, kad atostogas Dubajuje yra tiesiog privaloma užbaigti lauktuvių pirkimu. Geriausi Dubajaus prekybos centrai – Emirates Mall, Deira City Center, Wafi Shopping Mall. Juose tikrai rasite visko. Taigi, ties šia vieta ir baigėme savo laidą.